Labas vakaras, jums dirba Marijampolės televizijos žinios. Trumpai ką laidoje matysite. Marijampoliečiai vis daugiau važiuoja visuomeniniu transportu. Kova tarp žvejų ir sklypo savininkų dėl Galubalio pelkės nesibaigia. Vytenio batalione paminėtos dvi šventės – Amerikos nepriklausomybės ir Lietuvos valstybės diena. Populiarėja vis modernėjančio Marijampolės autobusų parko paslaugos. Daugėja keleivių tarp miestiniais maršrutais ir užsakomaisiais reisais bei miesto autobusuose. Bendrovės Marijampolės autobusų parko direktoriai džiaugiasi, kad marijampoliečiai vis labiau naudojasi visuomeniniu transportu. Pastaraisiais metais keleivių skaičius auga visuose maršrutuose. Per šių metų 5 mėnesius autobusų parkas uždirbo daugiau kaip 500 000 eurų pajamų. Ir padidėjimas yra kažkur apie 9%. Tai yra gana ženklus. Ir didėjo visos pajamų rūšys. Ir ypatingai didėjo užsakomieji reisai apie 22% per šituos 5 mėnesius, lyginant su 16 metų 5 mėnesiais. Keleivių pradėjo didėti bendrovė įsigijus modernius ir patogius autobusus. Mes labai atsinaujinom, turim 70% visų autobusų yra nauji. Tai keleivių yra patrauklu, patogu. Ir jis renkasi mūsų paslaugą. Žinoma, mes daug pastangų dedame ir viešindami savo veiklą, savo transportą. Daugiausiai apie 73% keleivių pervežama tarp miestiniais maršrutais. Populiariausias reisas – Marijampolė – Vilnius. Patraukliausias dėl to, kad yra daug jaunimo, jie mokosi Vilniui ir aišku keliauja. Pirmyn atgal mūsų autobusais, kuo mes labai džiaugiamės. Ar žmonės su autobusais važiuoja į pajūrį dabar, va čia aktualu vasaros? Tikrai taip, aišku, gaila, kad vasara yra tokia, bet stebėjau paskutinių 3-4 metų tą keleivių judėjimą, tai negaliu pasakyti, kad jie labai būtų nusivylę šitą vasarą. Matyt, yra ir kitos priežastys, kodėl jie nori važiuoti į pajūrį, gali ir pasigydyti, ir pakvipuoti grįnų orų, ir šiaip atostogos yra atostogos. Mažiausiai keleivių tik 7% važiuoja prie miestiniais maršrutais. Direktoriai pripažįsta, kad šios rūšies maršrutų nėra daug, kai kuriais autobusai važiuoja retai. Yra tokių vietų, kur viešasis transportas nevažiuoja. Ir žmonėms iš tikrųjų yra labai sunku pasiekti polikliniką, ligoninę, galų galę aplankyti artimuosius, ar į kapines, ar į bažnyčią. Nu, yra visokiausių reikalų žmonėm. Tai manyčiau, kad dar yra kur stengtis, dar yra tokių vietų, kur mes galim važiuoti, mes transportą tikrai turim, vairuotojų taip pat puikių turim daug ir mes galim tą paslaugą atlikti. Mums reikia, kad tik tai tą paslaugą užsakytų savivaldybė. Kiek man žinoma, jau senukai tai prašo tarp Padovinio ir Liudvinavo, kadangi Padovinys priklauso Liudvinavo seniūnijai, o ten, jeigu pasiekti seniūniją, tai reikia važiuoti arba nuosavų transportų, ko ne visi turi, arba tada važiuoti per Marijampolį ir Marijampolį pėstysti į kitą autobusą. Tai nėra patogu žmonėm, bet šitą manau, kad būtų galima sutvarkyti. Pastaruoju metu keleivių padaugėjo ir miesto autobusais. Per dieną pervežama apie 1000 žmonių. Mes turim puikias galimybės stebėti, kaip mūsų autobusais juda keleiviai. Nes visuose mūsų miesto autobusuose yra įrengta keleivių stebėjimo įranga ir dar yra vaizdo stebėjimo įranga. Mes matom, kad ryte į darbą, aišku, dabar vasara. Tai ir moksleivių nėra, ir gal tas judėjimas mažesnis, bet atsidaro kitas kelias. Važiuoja į sodus, į vieną pusę, į kitą pusę. Žmonės daugiau juda, nes yra geras oras, tiesiog pasivažinėti po miestą arba taip sutvarkyti reikalus. Tai jeigu mes pervežam maždaug apie 1000 keleivių per dieną, ir aš sakau čia tik apie tuos, kurie perka pas vairuotoją bilietėlį, tai 1000 nėra taip jau labai mažai. Kiekvienais metais nuo tada, kai mes įsigijom šituos naujuosius ir šiaip dar visokiausių kitų priemonių esam padarę, kad tas keleivis ateitų į mūsų autobusus, tai didėja ir maždaug apie 7 ir
apie 7-8% kiekvienais metais. Ir dar džiugu, kad šiais metais per 5 mėnesius dabar paskaičiavau, tai 7,2% daugiau keleivių yra miesto maršrutuose, negu kad buvo, pavyzdžiui, 16 metais. Mūsų autobusai kaip tik yra labai ekologiški, mes važiuojam gamtinėmis dujomis, tai reiškia visiškai švarus kuras ir dar papildomai mes naudojam vandenilio priedą iki 7%, tai kas dar padaro tą autobusą ekologiškesnį. Tai iš tikrųjų labai švarus miesto viešasis transportas. Populiarėja užsakomieji reisai. Marijampolės autobusų parkas keleivius veža ne tik po Lietuvą, bet ir į Kroatiją, Ispaniją, Lenkiją bei Latviją. Balsupių kaime prieš daugiau kaip 10 metų privatizuota Galubalio pelkė įplieskė konfliktą tarp vietos žvejų ir sklypo savininkų. Policijos pareigūnams ne kartą teko vykti į šią teritoriją ir aiškintis, kas teisus, o kas ne. Šiuo metu vyksta policijos tyrimas, kuris galbūt pagaliau padės tašką ilgus metus vykstančios kovos istorijoje. Prieš kelias dienas į Balsupių kaimą vėl skubėjo policijos pareigūnai aiškintis kilusio konflikto tarp sklypo savininko ir vietos žvejų. Pagrindinė konflikto priežastis – Galubalių pelkė. Čia buvo senas neeksploatuojamas durpių karjeras. Kaip teigia vietos gyventojai, čia žvejoti mėgo vietiniai žvejai ir vandens telkiniai buvo naudojami visų. Žmonės piktinasi, kad ši teritorija, suformuojant privatizuotino žemės sklypą, buvo įvardinta kaip žemės ūkio paskirties žemė ir su visais čia esančiais vandens telkiniais atiteko vienam privačiam asmeniui. Nacionalinės žemės tarnybos 2003 metais suformuotas 36,5 hektarų žemės sklypas Marijampolės apskrities viršininko sprendimu buvo suteiktas neatlygintinai už iki nacionalizacijos turėtą žemę valstybinės miškų tarnybos valdininkui Gintarui Žukauskui. Atkuriant nuosavybės teises, žemės sklypo žemės naudojimo eksplikacija, kuri parengta vadovaujantis tuo metu galiojusią kartografinę medžiagą, buvo tokia, jog sklypas sudaro 35 hektarai ir 39 arai pelkės ir 1 hektaras ir 12 arų vandenų. Tačiau sklypo paskirtis įvardyjama kaip žemės ūkio paskirties žemė. Šiuo metu sklypo savininkas Gintaras Žukauskas savo priklausantį sklypą yra išnuomojęs miškų ruošos įmonę turinčiam Kęstučiui Dapkevičiui. Ūkininkauti šioje žemėje nei vienas šios sklypo šeimininkas neketino, esamus vandens telkinius įžuvino, sutvarkė teritoriją. Pasak Kęstučio Dapkevičiaus, ši vieta jiems tai tiesiog gražus gamtos kampelis, kurį jie nori išsaugoti. Mat čia gyvena ir peri daug paukščių, tvenkiniuose jie augina karpius, lydekas, amūrus. Kai teritorija buvo apleista ir tvenkiniuose nebuvo žuvies, niekam ši pelkė nerūpėjo. Tik sutvarkius ir įžuvinus anot jo čia įjunko vietos žvejai. Ir nors lentelės prie tvenkinių skelbia, kad tai yra privati valda ir žvejoti čia be leidimų negalima, informuojama, kad teritorija yra saugoma, žvejai to nepaiso ir nutaikė progą merkia meškerės į svetimus vandenis. Dėl to kyla nesutarimai, kuriuos tenka spręsti su policijos pagalba. Kęstutis Dapkevičius tikina, kad žvejai elgiasi agresyviai, įžuliai ir nekarta iš jų yra sulaukęs rimtų grasinimų. Sklypo savininkas tikina, kad anksčiau leisdavo čia žmonėms meškerioti ir jei bent paklaustų leidimo ir nesavivaliautų, galbūt ir dabar galėtų norintis čia žvejoti. Tačiau piktybiško žvejybos tvenkinių savininkas nepripažįsta ir tikisi, kad šią problemą jam padės išspręsti policija. Šiandien Vytenio batalione dislokuoti kariai ir NATO pajėgų atstovai paminėjo dvi bendroje rikiuotėje esantiems kariams svarbią šventes. Tai Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės ir Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dienas. Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės ir Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo švenčių proga Vytenio batalione surengtas paminėjimas. Jame dalyvavo Marijampolėje dislokuotų abiejų šalių kariai. Iškilminga rikiuotė pradėta bataliono kovinės ir Lietuvos valstybės vėliavų įnešimu bei abiejų šalių valstybės himnais. Yeah.
Nepriklausomybės diena arba Liepos 4 yra skirta 1776 metų Liepos 4 dieną pasirašytoj nepriklausomybės deklaracijai atminti. Tą dieną kontinento kongresas deklaravo, kad 13 Amerikos kolonijų skelbė save nauja nacija Jungtinėmis Amerikos valstijomis ir nuo šiol nėra Britų imperijos dalis. Valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo diena švenčiama Liepos 6 dieną. 1253 metais Liepos 6 dieną buvo karūnuotas pirmasis ir vienintelis Lietuvos karalius Mindaugas. Karūnavus Mindaugą, Lietuva buvo pripažinta bažnyčios kaip teisėta Europos valstybė, bei Lietuvoje buvo sukurta vyskupija. Sovietinės okupacijos metu, siekiant sunaikinti lietuvių identitetą, buvo uždrausta švęsti Liepos 6. Bet 1990 metų spalio 25 dieną Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba, atkuriamasis Seimas, įstatymų dėl švenčių dienų Liepos 6 Mindaugo karūnavimo dieną paskelbė valstybė šventę. Lietuvos valstybės dienos proga už nepriekaištingą tarnybą grupei Vytenio bataliono karių buvo įteikti Lietuvos kariuomenės, logistikos valdybos ir bataliono vadų apdovanojimai bei padėkos. Šventės proga šešiems kariams buvo suteikti aukštesni kariniai laipsniai. Abiejų šalių karius valstybės švenčių proga pasveikino Vytenio bataliono vadas Julius Gaižauskas. Tai yra data, mūsų valstybingumo data. Tik kai klausimas būna mums patiems, kas yra laisvė, kas yra valstybė, čia kur mūsų va, yra valstybės ištakos nuo tų laikų. Tai aš manyčiau, ilgas laiko tarpas. Todėl mes būdami kariai, tai turime suprasti, suvokti, visą laiką būti pasiryžę, kovoti už savo laisvę, už savo valstybę, už savo šeimas galų gale. Tai ačiū jums, kurie esate čiūnais, kurie įnešate štai tokį milžinišką indėlį į mūsų valstybę, į mūsų valstybės saugumą. Rytoj marijampoliečiai kviečiami tautišką giesmę giedoti ne tik Jono Basanavičiaus aikštėje, bet ir ant piliakalnių. Valstybės dienos proga minint piliakalnių metus Lietuvos himnas skambės ant Varnupių ir Šakališkių piliakalnių. Liepos 6-ąją 21 valandą minint piliakalnių metus tautiška giesmė bus giedama net ant 100 piliakalnių įvairiose Lietuvos vietose. Vieningas tautiškos giesmės giedojimas ant 100 piliakalnių gali būti puikia pirmąją Lietuvos šimtmečio šventės gaida. Juk būtent ta vieninga giesmė Liepos 6-ąją jau tapo išskirtiniu būdu švęsti valstybės dieną. Marijampolės savivaldybėje tautiška giesmė skambės ant Varnupių ir Šakališkių piliakalnių. Buvo atrinkti patys gražiausi piliakalniai. Tai Marijampolės savivaldybėje buvo išrinkti būtent du piliakalniai, tai Šakališkių ir Varnupių piliakalnis. Jeigu kas prisimena, tai prie Varnupių piliakalnio dar vykdavo kažkada, tai ir Krivakalnio festivaliai, kurie turbūt paliko neišdildumą įspūdį. Todėl šiemet aš labai visus kviečiu ne tik tai savo kaimo gyventojus, bet ir mūsų savivaldybės ir visos Lietuvos gyventojus, kurie prijaučia piliakalniams atvykti prie Varnupių piliakalnio, jo viršuje uždegti laužą ir sugiedoti tautinę giesmę Liepos 6 dieną 21 valandą. Liepos 6 dieną kviečiame 21 valandą atvykti ir drauge sugiedoti tautišką giesmę. Naudodamasi proga organizatorių vardu kviečiu sudalyvauti Igliaukoje vyksiančioje šventėje. Rūbas puošia, rūbas giria, rūbas mus vienus nuo kitų skiria. Skirta įprasminti tautinių kostiumų metus. Šventės pradžia 19 valandą bus tautinių kostiumų pristatymas, juostos pinimo kūrybinės dirbtuvės, koncertas. Maloniai kviečiame, lauksime visų Igliaukoje. Marijampoliečiai kviečiami Lietuvos himną giedoti ir Jono Basanavičiaus aikštėje.
Tautiška giesmė aplink pasaulį gimė prieš 8 metus, kai tūkstantmečio Odisėjos metu buriuotoje apsukę žemės rutulį ir aplankę pasaulio lietuvių bendruomenės, pakvietė visus tautiečius švęsti Lietuvos vardo tūkstantmetį vieningai vienu metu giedant tautišką Lietuvos giesmę. Šis sumanimas palaikomas pilietiškų žmonių jau tapo tradicija ir neatsiejama Lietuvos tapatybės dalimi. Čia buvo trečiadienio žinios. Dėkau už dėmesį, visiems linkiu gražios valstybės dienos šventės. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, be kritulių. Pūs vakarų krypties vėjas, jo greitis 3 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys 12 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, lis, vėjas šiaurės vakarų krypties 3 metrų per sekundę. Dienos temperatūra 15 laipsnių šilumos.